Nu, davai, kaip greit viskas. Nu, aš ne priešai, panatinaikos prieš Šiaulius. A, aš jau Šiauliai? Jo. Jeptokai. Nors aš panevežėtis, tulpinis, bet... Bet šiaip komentuoju tai kaip už rytą. Netrodo toks parūgęs biškė, toks atrodo visą laiką pilnas energijos, tokia, žinai, visą laiką gera aura, šiandien vos į kėdę telpa, toks vos pašlyšė. Tu žinau, kelias valandas gal ryte šuo prižadina, vaikai, o atsigulė... O kokiu būdu šuo atsigulė... Ką darydamas? Nu, aš laižą, aišku. Ką? Ką? Negaliu į kamerą sakyti. Čia jau nespaudai gal. Čiaudus plemba, ei. Tipo, pėdutas. Pažastis. Plaukuotas pažastis. Ok, Hebrytė, po ilgesnės pertraukos mes vėl prie stalo. Stalas pilnas, nukrautas maistu ir prie stalo yra keturi žmonės. Ko gero, vienintelis Europos Sąjungoje krepšinio komentatorius, kuris, kai komentuoja krepšinį, daugiau kalba apie kotletus, nei apie krepšinį, tai yra Vaidas Čeponis. Bravo, Vaidai. Nebūtina. Nu, aš žinau, kad sunku gali nesistūti. Tai va, tai kotletai neatsiemi nuo krepšinio. Lietuvos smiginio čempionas pasaulyje į top šimtuką easy patenkantis Darius Labanauskas. Yeah. Kitaip žinomas kaip žvėris. Žodžio žmogus, Haris Zenkovas, kuris prieš 2 valandas pabudo Kaune, bet vis tiek nepraleido filmavimo. Yra čia Vilniuje. Jis yra čia Vilniuje prie mūsų stalo ir aš jūsų pasilgtas Gedas Saročka. Tai vyručiai, skanaus, kalbam, valgom, mėgojamės, pradėkim gal nuo iššūkio tokio. Tai informacija labiau Dariui. Yra toks žmogus, kažkur matytų bendruomenį ir komandoje, vardu Dainius Novickas. Jis yra 3-3 Lietuvos krepšinio rinktinių treneris. Jo tikslas dabar išvežti rinktinės į olimpinės žaidynės, bet kitas jo tikslas yra per artimiausius 2 metus tapti Lietuvos darcų arba smiginio čempionu. Čia sakė pernai, prieš 1,5 metų jis taip tarė. Ko gero. Ne čempionu, čempionu. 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 Ta prasme, svajonė, ką esu prižadėjęs, tai tap Lietuvos smiginio čempionu. Smiginio čempionu tapsi. O tai tu žaidi tą smiginį bent? Žaidžiu, smiginį treniruojas dabar. Savė, tu užsibrėžiu tokį tikslą. Tai čia iki kelintų metų parašysim ekrane. Porą metų. 24. Iki 25. Iki 25 Dainius Novickas Lietuvos smiginio čempionas. Čia. Jo, Labanauskai laikykis, aš ateinu. Dariau, tave tokie pareiškimai juokina, džiugina. Neramina. Neramina. Taip, pacituosiu, Dainių Novicką sakė, Labanauskai laikykis. Į kamerą buvo pasakyta, kaip tu vertinai, Dariau, tokius pareiškimus ir kiek iš vis šitas svaičiamas turi realumo? Šiaip neraminančiai džiugina. Kaip ir minėjom prieš tai, šiaip aš buvau sekančius porą metų suplanavęs tarp čempionų, bet jeigu ką, tai kombinuosim? Kombinuosim kažką, bet sidabras irgi gerai. Tai... Bet sidabras, jeigu rimčiau kalbant, kiek yra iš viso apskritai tikimybė nuo nulio žmogui pamačius per televizorių, kaip Labanauskas mėto, ir užsinorėt, ir labai stipriai to siekt režimu profesionaliu, kiekvieną dieną ten, nežinau, 5 valandas mėtit, kiek realu yra iš viso taip, kaip Novickas pasakė nesąmonę, kiek realu padaryti tai sąmonę? Jeigu žmogus turi sportinio intereso, padirbės prie taikinio, tai... Manau, per, nu, tegu būna ne 2 metai, 3. Realu, bet, aišku, reikia padirbėti. Nereikia pasiduoti. Aišku, čia ne viskas nuo manęs priklauso, čia yra ir daugiau tų konkurentų, kas nori čempionais tapti. Aš manau, kad Novickas startuos tada, kai tu baigsi. O kada tu baigsi? Tai yra okay, vyriausiai žaidėjai. Metai prieš jo startą. Kad iki mirties gali žaisti smiginę, ne? Realiai taip, jeigu kažkokia neįsisuko trauma ar būna šiaip tokia dar tris. O būna traumų? Peties išnirimui? Daugam sanariai, pavyzdžiui, pareina nuo persuktos kojos, alkūnės, skaudo alkūnės, riešus, petis, bet yra ir tokia dar trito liga, kaip dar tritas, tu negali strėlės paliesti. Čia yra psichologinė. Ja, ja. Tiesiog negali į koją. Tai va, jeigu tokį variantą neužėsti. O taip prieš kokį, nežinau, vyriausia oficialiai įsižaidęs... kaip vadins, krepšinį,
krepšinį žaidžiantis žmogus ar krepšininkas. Smiginininkas. Man atrodo, 57 metų dar vis žaidžia. Ir krepšinį tokio amžiaus dar žaidžia. Žaidžia, va. Čia pukas. Šiaip ribos nėra. Man 67, bet dar žaidžia. Buvo prieš 10 metų. Aš čia pasakiau iš profesionalų, bet šiaip pas mus tai ten turbūt buvę ir virš 72 gal toks dėduka žaisdavo iš Šiaulių. Kaip tik iš to pačio klubo. Iš kur vaidai? Sakai, Šiaulių. Jo, tai... Ar Šiaulių? Šiaulių? Šiaulių. Šiaip nam žino kova. Labai užkabinęs buvo sportas kerlingas. Bet prieš metus žaidėm, Trid. Taip ir nepakartojom, nors labai norėčiau. Ir įsivaizduoju, kad ten iš tikrųjų per kelis metus, skiriant tam daug laiko, kažką pasiekti gal ir būtų galima. Gal. Bet tai reikia fizinio pasirengimo, tą ledą tenai brūžinį. Kažką dar jis norės. Pagalvojus, kur reikia mažiausiai įdėti investicijų ir geriausias sąlygas išgauti, ne? Kerlingui reiktų kažkokio ledo. Daug ledo skamuoja. Bobslėjus, ne? Kai brangu, o pažiūrėjus smiginis, ne? Tu gali nusipirkti inventorių iki 105 eurų profesionalų ir žaist namuose. Pavyzdžiui, kokiam dar sporte gali žaisti, gali, pavyzdžiui, jaunuolis arba moteris žaisti su senioru. Nu, lygiai verčiai, ne? Arba koks nors raumeningas vyrukas prieš visiškai neraumeningą. Ir lygiai verčiai varžovai. Ir žaidžiam, ką aš žaidžiam, ir ką? Arba dar, pavyzdžiui, buvo labai aktualu per pandemiją, ne? Darsą, šitą žaidimą tu gali žaisti su žmogum esančiu visai kitam pasaulio gale per pasistatę video kamerą. Ai, abu pasistatę. Programėlė tą pačią pasileido taškam skaičiuot ir tu žaidi. Nu, pavyzdžiui, tu ir biliardo salą namuose turi, taip, bet kaip tu gali žaisti su varžovu esančiu toli nuo tavęs? Niekaip. Tai geras. Visai unikalus. Šiaip įdomu. O to prasme, čia sakai per pandemiją, o apskritai populiaru toks dalykas? Tiesiog žaist va, online su... Šiandien žaidžiau prieš Naujosios Zelandijos gyventojo. Labai. Yra, jo. Naujosios Zelandijos tešlių, kaip pasakytų. Kaip šachmatų prieš pero kamerą. Šachmatų yra programėlė, turiu irgi pasijungi ir žaidė su bet kuo pasaulyje. Nu, tai jo, va, bet tai ten tiesiog šachmatė. Aplikacija, o čia, va, jo, kaip, o sako, čia gyvai. Kad čia gyvai. Nu, kiekvienas pastato kamerą. Jo, toks, nu, tu bendrauji, tu žaidi, tai šiaip labai populiaru yra programėlės, ten grupės socialiuose tinkluose, ten bendrauja jie. Taip, populiaru. Tikrai labai skanu, atsiprašau vyrai, kad jūs pertrauksiu, bet vis tiek atėjom čia ne tiek pavalgyti, kiek pakalbėti. Galim kalbėti pilną burną, viskas ok? Ne pavalgyti atėjom. Čia yra, tai leistinu. Rubrika arba arba. Užduodu klausimą, ten yra du pasirinkimai, vieną iš jų pasirinkam ir trumpai pagrindžiam, kodėl. Ok? Tai pradėsim bent jau pirmas klausimas nuo Dariaus. Smiginis vieneriose olimpinėse žaidynėse ar smiginio pasaulio čempionatas Žalgirio arenoje? Ką renkiesi ir kas būtų geriau, nežinau, tau, visam smiginiui, Lietuvai? Olimpinės žaidynės? Nu, tai būtų pasaulinio masto matomas renginys. Viskas labai paprasta. Bet jeigu per asmenę prizmę kaip sportininko, ar su, nežinau, kiek yra palaikymo, tarkim, įdomu, kokia yra fanų kultūra, nes matom tos video, kur tu ten mėtai, nu, emocijų ir daug yra ten žiūrovai. Ar vyksta, pavyzdžiui, didelėse arenose? Jeigu... Ar viskas tokiose mažesnėse aplinkose čempionatai? Dar pabaigsiu olimpinės žaidynės todėl, kad tikriausiai dar ir būtų atranka ir kažkoks lietuvis galėtų turėti galimybę papulti į pasaulio čempionatą, jeigu profesionalų, tai tu turi atrankas praeit, tu nepapulsi, todėl, kad vyksta Lietuvoje. Aš pataisysiu, Darius, sako Darius, jeigu olimpinės žaidynės, tai kažkas iš lietuvių gali papulti, jeigu pasaulio čempas, tai tik aš. Tarkim, tik aš. Nu, tarkim, ten koks Dainis nuo viso, tarkim. No. Gerai, čia sakyti trumpai, neprovokuokim daugiau, gerai? Tau ką? Vaidai, tu kaip vis tiek, ko gero, kečiausias Lietuvoj visokių sporto šakų komentatorius. Gražiausias, ne. Ir dar gražiausias esi vis dėlto. Norėtum smiginį olimpinėse pamatyti ar Kauno Žalgirio arenoje pasaulio čempionatą? Ką tokį? Krepšinio čempionatą? Ai, smiginio.
tai gal olimpinės. Jeigu įsivaizduok, olimpiniam sporto šakom tapo ne tik 3 prieš 3 krepšinis, tai čia normalu, bet yra tikrai keistų tokių akrobatinis ten slidinėjimas ar kažkas, tai man... Nu, tai breikas šiemet. Breikas, tai man smiginis tikrai rimtesnė sporto šaka. Ir tikrai gal po kurio laiko taps olimpinė sporto šaka, tai... Harim? Man tai, aš tiesiog tą klausimą sakyčiau, norėdamas žinoti, kokie šansai, kad Darius tose olimpinėse būtų. Jeigu tie šansai yra procentaliai. Tai jis būna arba olimpinėse? Gali arba... maždaug įvertinti, tarkim, tampo olimpinė šaka procentaliai apytiksti. Nes jeigu... nesuvokiu, kokios galimybės yra Darius būti olimpiadu. Nu, bet kiek... Nes jei nėra galimybių, tai man neįdomu to olimpiadu. Tai kiek dalyvių? Viskas, tada... viskas, žiūrėkit, labai paprasta. Profų vienu metu, ne aukščiausių lygoje, dar su, vadinkime, NBA yra 128, taip? Iš jų dauguma yra britai arba olandai. Olimpinėse žaidynėse yra kvotos šaliai. Taip. Reiškia, Lietuva turi vieną vietą, kaip minimum. Ar nebūtinai tai kiekviena šalis? Ne, tikriausiai mes, šalis gal. Mes su Navicku būtumėm tikriausiai atrankoje favoritai. Bet ir Lietuvos atrankoje. Kokia tikimybė, pavyzdžiui, okay, dabar, tarkim, įsivaizduokim, paspankim. Pripažinti olimpinio sporto šaką, kokie šansai tau būtų olimpinės? Los Andželo. 16 žmonių važiuoja. Vyru. Apytiksliai. Ne, daugiau važiuoja. Iš kur? Iš Lietuvos? Ne, iš viso pusą. Daugiau baigtų iš viso. 32 priimtų. Gal ir net pagal šalis, šiam 4 tokius. Olimpinėse žaidynėse 32 komandos 8, jeigu neklystu. Bet čia ne individualu. Bet pagal žemynus, pagal... Tai tikriausiai, jeigu kvietimas būtų, tai tikimybė didelį ir man papul, bet dar didesnį per atranką turbūt būtų papul. Nu tai jeigu kažkokį skaičių, kad suvok, nes aš nesuvokiu, ko, va, pavyzdžiui, kokios Dariaus galimybės, galimybės būtų būti. Apytiksliai. Tai gal būna 95 procentų. Tai viskas, nu tai gedo klausimas man akivaizdus, tai aišku, kad olimpinės dėl to, kad būtų Darius. Nes nežinau šansų. O kad tai Žalgirio Arenoje, koks skirtumas, svarbu olimpietis... Aš čia truputėlį vyrams paoponuosiu, aš čia matau, kad naudos gal nedaugiau gautumėm, jeigu vyktų pasaulio čempas Kauno Žalgirio Arenoje. Prisiminkim dailiojo čiuožimo atvejį, kadangi šeimininkų atstovo visą laiką dalyvauja šeimininkų teisėmis, tai ten Darius garantuotai. Ir gautumėm tokio ažiotažo, galimai būtų buvęs Meilutytės efektas dabar Labanausko efektu taptų. Ir tūkstančiai vaikų ateitų pradėtų žaisti. Yra Europa ir yra olimpiada, čia yra du skirtingo lygio dalykai. Ne, Europos čempionatai yra... Olimpinis yra aukščiausias sporto ažiotažas ir pasiekimas, Žalgirio... gali būti bet kurioje sporto šakoje. Žalgirio olimpiadoje viskas. Viskas gerai. Žalgirio arenoje problema yra tos savanorės, ten veržiasi prie prizininkų pakilo, žinai, prie lentos ateitų po to vėl skandalą, kaip sudulėjo čiuožimu, tai va čia yra... Išvengi pavojų. Vėl, arba. Old school'inis, toks įprastas lietuvis vyras, ar ne, savo 40 metis savo vietoj. Pamušantis turbūt žmoną. Ar toks jaunimo vaibą orientuotas, bet ne visą laiką, kuriam gaunasi. Kuris bando būti madingas. Kuris tipažas esat jūs arba jūs labiau žavė? Aš esu vidurys, tarp aš labai mėgstu oldschoolinę viską. Oldschoolinį rapą, oldschoolinę kiną. Man, aš esu iš tų, kur jau, kai būsiu sen, nu jau esu senstelės, bet kai būsiu visiškai senas, viskas buvo geriau. Mano laikais. Taip, bet tas, kur sakai, kur jaunatviškas ir kur dirbtinai bando būti jaunatviškas, o nes yra skirtumas tarp būti jaunatvišku ir vaidinti jaunatvišką. Tai tas svetima gėda būna, kur jau, čia jaunimas, čia aš prie jūsų. Nu, tada svetima gėda būna. Bet jeigu būtų natūraliai jau. Čia kažkas gerai pasakė, sako, gyvenimo esmė yra ne gyventi amžinai, o būti amžinai jaunu. Nu, bent jau bandyti būti. Pasistengti. Tai aš, nu jo, tai aš su tokiu požiūriu gyvenu, kad ne kuo ilgiau, o kuo ilgiau išlikti jauno, o jauną eina visi geriausi dalykai. Tu, Geda, jau žinai, kad aš senamadiškų pažiūrų, pagyvenęs tiek jau pensinio amžius, tai... Bet vat į laidą neatėjai su kostiumu ir marškiniais ir atėjo su Vilniaus ryto atributi. Nesimiegojau su kostiumu, tai žinai, jau būtų smirdėję. Taigi, žinai, svarbiausia, nu, vidinis pasaulis, dvasinės vertybės, ta apranga, koks skirtumas, ne? Ar pažas ten plaukų yra, ar ne? Jokio skirtumo. Dar, man atrodo, dabar visus su Vilniausia vieta. Čia tai ir aš prie tų senamadiškų vadinamų. Viskas
ką žinau, pavyzdžiui, apie sportą, viskas iki 2000 metų. Ką gaudosi? O šiaip domės. Po 2000 nebeliko laiko domėtis. O šiaip domės kažko besmiginio? Ar tu gal nesmiginio, nes yra, pavyzdžiui, NBA krepšininkų, kurie sako, ten, pavyzdžiui, Anthony Edwards, kur vienas geriausių dabar krepšininkų, sako, aš nežiūriu kitų rungtynių. Sako, man neįdomu, ką aš. Šiaip iš darto aš tai žiūriu praktiškai tik highlightus, irgi pačių varžybų aš nežiūriu. Nebent žaidžia mano draugas, ne, koks va, Latvijas Matas Razma, ne? Arba dar kažkoks įdomus, Rataiskį va pažiūrėjau. O kitų sporto šakų domės? Krepšinis, futbolas, įdomu, neįdomu? Pažiūrėjau kartais, pažiūrėjau, bet vėl man, pavyzdžiui, NBA buvo įdomu, kol buvo no, Bryantas. Kaip tik už nugaros. Jo, kol Bryantas, Veidas buvo, O'Neal'as. Veidas, okei. Okay. Įdomu, netradicinis pasirinkimas. James'as Veidas iš Miami, ne? Dwayne Wade. Dwayne'as, ja, ne, James. Dwayne'as, ja. No. Tai va, tie laikai paskui kažkaip. Veidas pabaigė ir nustojom bežiūrėti. Bet irgi žiūrėdavo highlightus, nežiūrėdavo. Darius Labanauskas, Dwayne'o Veido fanus. Antraštą turim. Labiau Bryant'o, ja. Nu, formulę žiūrėjau iki seno žūties, pavyzdžiui, ne? Buvo įdomu. Paskui, kai pradėjo domino Schumacheris kažkaip. Nu, jau šiaip čia gera tema. Nes dabar Schumacheris atrodo kaip klasika. Tau tada atrodė matyti, kas čia dabar. Šiaip čia ne, gera, jis. Jis. Mhm. Bet šiaip gera tema, va, užkabino Darius, kad jeigu tu turi idealą kažkuriam sporto šakoj ir jis baigia karjerą arba miršta, kur ir Sena, ir Veidas, tu nustoji domėtis. Tai vat kiek mūsų gyvenimuose... Palaidoji tie, ką tik Veidą. Ne, ne, aš apie Seną ir apie Bryantą. Bet paskui Veidas. Atsuksim, pamatysim. Dveina ir sveikatus tau ir gyvenkam, žinai. Bet kad kiek įtakos turi, kad mėgsti sportą tik dėl vieno žmogaus. Nu, kad sakai, baigia ir nebeįdomu. Tu, pavyzdžiui, Vaido, turi kažkokioj sporto šakoj, kur idealą kažkokį, dėl kurio iš visų įdomėjai to sporto, ar ten... Nu, žiūrėdavau tas legendinės Žalgirio CSKA kovas, nu, aišku, nuo Sabonio viskas prasidėjo. Žalgiris pralaimėdavo, nu, verkdavau, su ten šliūrė daužydavau nespalvotą televizoriumi, nu, tiesiog... Tiek daužiai, kad spalvos atsirado telkį. Jo, tai krepšinio susidomėjau gal nuo Sabonio daugiausiai. Bet ir nemetri. Matai, iškiliausios Lietuvos asmenybės yra Sabonis, Čiurlionis, Banionis ir Čeponis. Galima pasitaisyti. Šiaip tai aš domiuosi, bet tada žiūrėdavau, ištisai keldavaisi naktį, žiūrėdavai play-offus ten, formulės vienos etapų žiūrėdavai, dabar tu domiesi, aš gaudosi, suprantu, bet ne taip stipriai. Ką šakyt renkatės, būti garsenybę social medijoje, bet mažai atpažįstamų realiam gyvenime, gatvėj ar atvirkščiai. Realiam gyvenime jūs visi žino, bet socialinė erdvė jūs niekas. 500 iki 320, ne, labai ten mokat fotografuotis, nu ir nemokat parašyti tekstų, ko gero, tai niekada niekas ir nesigauna. Aš galiu greit paimti šitą ir pabaigti, dėl to, kad juokinga atrodo, kad gedai skaitai mano mintis, nes mes neseniai su draugais sėdėdami mėgstam hipotetinius visokius ten. Ar. Ir kaip tik neseniai sugalvojau, kad 5 milijonai ir esi niekas, net pažįstamas. 5 milijonai sekėjai? Eurų. Eurų. Ar 15 milijonų ir negali išeiti į viešumą? Nu, tipo, Cristiano Ronaldo lygio. Nu, tipo, tai maksimą ten kažkur į gatvę neįmanoma. Kur išeisi ir ką reikės? Ar 5 inkognito, ar 15, kur net negali iš vis nieko viešai daryti, tiesiog turi gyventi savo pasaulyje. Ką pasirinkai, mes dar nesupratom. Nu tai vat, ir diskutavom, kur dauguma pasirinko, kad 5 ir nieks net pažįsto. O tavo buvo, kad influenceris? Jo, tu esi žiūrėjai populiarus socinkluose, bet išeini į miestą, tavęs nieks nepažįsta, arba atvirkščiai. Arba atvirkščiai. Tu esi visų mylimas realiam pasaulį, bet gal net Facebook'o ir Instagram'o neturi. Na, man tai garbė ir šlovė svarbiausia tai. Nori būti atpažįstam. Ne. Iš tikrųjų, nuo nuotaikos labai priklauso. Kartais kaip faina, jinai atpažįsta ten, prašo nusifotkin. O kartais, kai neįsimegojas, pavargęs, nervingas, tai nervina. Nelystų dabar. Bet, vis tiek neatstumi tų fanų, žinai. O socialiniam tinklam, nu, kažkaip tingiu, nebeskiriu visai dėmesio. Pradžioj skiriu, ten tų 10 tūkstančių kažkiek turiu sekėjų ir... Nes aš žinau, kad norint kažką uždirbti, nu, dabar jau šimtą, nežinau, turėt mažiausiai 50 tūkstančių ir 100 tūkstančių. Nu, aš tingiu, man jau tas kažkaip neįdomu, žinai, gal jau ir amžius daro savo. Tai va, tai ką renkuosi, tai
Net nežinau. Smagu, nu, sakau, nuo nuotaikos priklauso. Kai... Jeigu tas profilis pinigų uždirba, tada, nu, gal geriau turėti, negu neturėti. Nu, jeigu perka reklamas kas nors iš to profilio. O jeigu ne, tai koks skirtumas? Labai taip biznismeniškai pasižiūrėjau, Dariau. Aš tai turbūt inkognito imčiau, nes kai pagalvoji, kai, kad ir va, kad tas Ronaldo Messi's, ane, arba galbūt koks Jordanas, ane, tu praktiškai viešai niekur negali pasirodyti, visiškai niekur. Be jokių apsaugų, be, ane, kaip Beckhamai kažkada važiuoja atostogauti vos ne visą viešbutį nusipirka, ne, su visais apsaugom. Arba Michael Jacksonas atsimena, tu per langą negali iš galvos būrė žmonių. Tai aš tai tokio variantų ne. Į temą susijus su Darim, greitai. Dainas Veidas pasakojo apie tavo negalėjimą išeit. Jo klausė, sako, tu, pažiūrėjau, tu žinai, kiek kainuoja ten, pažiūrėjau, mėsą parduotuvė. Ar sviestas, sviestas. Nu, ne. Sako, aš neįsivaizduoju. Sako, aš nežinau, kiek kainuoja pienas, mėsa. Sako, aš nesu buvęs parduotuvė. Nes nėra variantų jam? Nu, tai jam be šansų, nes jam visada yra maisto namie. Sako, aš neįsivaizduoju, kiek kainuoja mėsą. Aš pats ką rinkčiausi... Biesas žino, gal man geriau ten realybėj būt fainu, negu socinkluose, tai aš dar trumpai drūtai ir pasirinkčiau. Gerai, dabar visų žvilgsniai krypsta į Vaidą. Vaidai, ko gero nedaug kas žino, nu, Harry žino, aš žinau, Darius nežino. Bet tu buvai padoraus lygio krepšininkas. Dabartiniuose kažkur matytose, nes mes turime dvi komandas, tai ko gero net abiejose savo pikė. O kodėl Vaidas dar niekad nežaidė? Žaistum starto penkete. Gali prisiminti, koks tu buvai? Ūgis, svoris, greitis. Nemėgstu girtis, bet esu labai kuklus. Esu Žalgiriui Kauno įmetęs 26, atrodo, ar 25, kiti sako. Pagrindiniai komandai? Taip, elitiniai Lietuvos lygoje, dar Rytis Sabas mūsų komandoje, Rolandas... Ne, už Žalgirį žaidė. Ai, už Žalgirį žaidė, čia atvažiavo dar į Saulėtikio tą sporto salę, Štombergas, Einikis, Lukminas, Stumbrys, Žinatė. Na, geri. Žaidėm prie Žalgirį antrą komandą, kur Ilgauskas buvo prieš atletą, ten Sirtautai, Kemzūras ir panašiai. Sverdavau 70 kelis kilogramus. Septim kilų mažiau. Lakstydavau krosus, eidavau papildomai mėtyt, bet paskui pradėjau sviedinį. Ir žodžiu... Norėjau sakyti, kas atsitiko, kad nepavyko, bet atsakai. Nu ką, reikia traumom nurašyti, kaip čia išsivartyti iš gaidžio. Nu, pa. Merginos išvedė iš kelio nealkoholinę degtinę. Ne, mano sunku buvo prasimušti, mano daug gynėjų buvo, panašaus amžiaus. Kurioje pozicijoje žaidėjai? Dar kelio trauma, ką? Kurioje pozicijoje žaidėjai? Tai pirmu, antru, ir pirmu, ir antru. Už kurią komandą? Vilniaus universiteto treniravo garsus Vytautas Bimba, amžinatilsi, vienas garsiausių Lietuvos Bimba. Trenerių, Bimba. O kai Bimba gaila mirė, tada buvo Lina Šalkus. Vienas emocingiausių Lietuvos trenerių. Gerai, tai grįžtame į tas rungtynės. Ką gynėjai? Kas tave gynė, gal pameni? Kiek iš ko kamuolių perėmėjai? Pamenu, kamuolių gal visai... Ką po rungtynių veikiai? Kamuolių visai beveik pataikiau 5 tritaškius, bet Žalgirio gynyba nebuvo geležinė. Mes pralaimėjom tas rungtynės gal apie 20, nedaugiau, bet ten Žalgiris nepersistengė. Mane dengė ir Lukminas, ir Palčius žaidė. Aurimas Palčius tada toj komandoj. Tai va, tie trys gynėjai pakaitom, ką pakeisdavo, kiti ginda. Tai ir aš prieš juos gindaus. Dar Gintautas Zalieckas teisėjavo. Garsu, žinai, buvo jis teisėjas tuo metu. Bet ir Brazauskas teisėjaudavo, kaip žaidėm Romaldas Brazauskas. Bet kam pasakau, pasižiūri mane, nu, niekas netik, įsivaizduoji, ne tik... Įrašų neliko, bet ir sunaikino protokolo. Federacijai protokolus. Bet va, atkiniso Giedrius Šlikas rado laikraštį protokolą, kai žaidėm Kaune prie Žalgirį. Tada pelniau 11 ir yra statistika, o vat kur Vilniui, aš ir neradau šito, tai galiu drąsiai meluoti, žinai. Bet Sabas gali Skaisgirys Šalkus patvirtinti. Tai kažkada per podcastą Tiškevičius skambino Šalkui, aš dalyvavau ir klausė, ar dėdavau į krepšį. Tai, nu, pasakė. Dabar... Pasakymas koks buvo? Išsiblaivyk. Taip, dėdavau, dabar
Dabar tik nuo taburetės dedu, arba skersą kartais dedu. O tik kurie metai? Žaizda 91-2. Prieš karą. Klausyk, kaip krepšinio ekspertas dabar, ar ne? Kaip apibūdintum savo stipriasias ir silpnasias pusės? Geriau veržiuosi į dešinę pusę, nes visada balsuoju už dešiniosius per rinkimus. Bet moku ir į kairę. Moku ir į kairę. Mokėjai, pataisysiu. Mokėjau. ir dabar moku tik... O eit ar veržtus? Tik 8 kart... Mokama buvo. 8 kart lėčiau, bet moku ir į kairę. Metimas po driblingo buvo stipriau į pusę, kaip sibūtis, kaukienas, nu tą žinai, po driblingo. Bet čia atrodys, kad giriuosi, reikia kitų klausimų. Bet mums, žinokit, kuklus, tu neįdomus mums, vat, kai giriesi, kur kas yra esi įdomesnis. Kai giriuosi? Taip. Nu, tai iš tikrųjų, aš pagirionas tik vaidinu, kad labai kuklus, paprastas, žinai, man. O žiūrėk, jeigu dabar... Kadangi irgi pažįsti visus Lietuvos krepšininkus, tikriausiai ir visų lygų profesionalių, į ką buvai panašiausias vat, iš dabartinių krepšininkų? Būtum buvęs LKL vidutiniokas ar pastumdelis? NKL gal vienas iš kečiausių ar tiesiog neveikiamas RKL? Ne, LKL gal būčiau vidutiniokas, bet sakau, tada parūpo, pradėjau investuoti į pramogas naktinėse bibliotekose ir pravalgiau talentą ir dar kažką. Aš manau, kad jeigu būčiau toliau spartavęs LKL, būčiau vidutiniokas, nedaugiau. Palyginkim, į kokią žaidėją savo pats panašus? Arnas Beručka būtum. Ne, Beručka aukštesnis, geriau gindavosi, nebuvau labai stiprus. Simas Jarumbauskas būtum. Kreišmontas, Šeškus. Jie aukštesni, jie treti numeriai ir ketvirtų dar kartą. Edvis ir youtuberis, kaip ir tu, ir youtuberis. Ne, sunku mane su kažko palyginti, vėl nežino, į ką aš panašu. Gal iš NBA, panus? Šiambi. Ką pati veidą? ne. Dabar tai Pero Camerona labai panašus, ta, kur tešlium pavadinau, žinai. Pačiatau buvo vienas pirmųjų tokių... Ne tai, kad iš garsėjimų, bet apie tave sužinojo žmonės, nu bent jau jaunimas, atsimenu, vad. Nesagi, per pasaulio čempus kas ten buvo? Jo, 500 000 YouTube yra peržiūrėjo, atrodo, tai mano... Tai buvo ir štai Naujos Zelandijos Pero Cameronas, Naujos Zelandijos tešimas. Ir aš pasakiau, nenusijuokdamas, nu, vat, grinai... Ir atsimenu, vat, tuo metu, kad tas video ten, nu, visi, kas domės, ką aš ir visi, vat, kas šitas, tai čia man, čia komentatorius. Matai, pigaus populiarumo sekiau, gal, žinai. Bet iš tikrųjų dažnai spontaniškai mane įdomu iš anksto ten pasirašyti, nu, bet kartais kažkokia prasė. Tais laikais tai buvo daug saugiau sakyti tešlius. Šiais laikais tu pasakysi kažką, vadinsi kažką tešliu, tavegi čia užtampys už tai, kad, žinai... Gargždų vardą esu begemotų pavadinęs, tai irgi ten... Skubi. Bet gal gerąją prasme? Nu, niekas nesigilina tais laikais, niekam neįdomu, viskas, įžeidė į žmogų. Ta žmogus gal neįsižeidė, bet kažkas įsižeis už tą žmogų. Tai va, šiais laikais net... Nu, bet pats gal per anksti sustoji su savo karjerą, žiūrėk, Džokičius laimėjo titulą, o Jokičius. Vasarą matėt, kaip jis ten Serbijoje kažkur su bare šokė? Ne, aš galvoju, tikrai, aš dar gal sugrįšiu į didį, nu, kokias paralimpinės žaidynės. Bet klausyk, galėtų būti didelį ansvarį turinčių atletų žaidynės, taigi yra ir mažų mieste. Nutukusių žmonių olimpinės. Jo. Matau vieną kelią, smiginis. Nutukusių atletų žaidinį. Matau vieną kelią, smiginis. Nutukusių. O, gal reiks perėti smiginį, tikrai. Ok, einam dabar jau prie Dariaus. Kaip minėjau, daugkartinis Lietuvos čempionas, pasaulio reitingos irgi šimtukė arba aplinky. Dariau, tu esi dešiniarankis. Ir klausimas, bent krepšinėje, tai yra šioks toks pranašumas, kai tu esi kairiarankis. Smiginėje ranka stiprioji turi reikšmę ar neturi ir ar yra įmanoma pakeisti stiprėje tą metimo ranką iš dešinės į kairę, pavyzdžiui, ką yra padaręs Laurynas Birutis paauglystėje. Matėjūnas, daug aš jau. Lebronas, pavyzdžiui, yra rankis, ne visi dešinio. Na jo. Ne, aš tai vien rankis žmogus, aš su kairė niekaip. Šiaip ir topė, sakykime, top 32. Pas profų turbūt gal kokie 2-3 kairė rankė, 2 gal. Tai aš tai niekaip. Dar vieną prisiminiau jaukelį, kai Lietuvos Openas buvo, tai vienas iš klubiečių, jisai yra kairė rankis. Ir ten buvo atvažiavę žaidėjo iš užsienio.
ir jisai per apšilimą su dešinę pamėti. Ir paskui, bup, su kairė. Irgi įmėti ten, tas žiūri važuos, tai tas angliškai sako, tipo, ai, šiandien su, žaisiu su kairės. Visi žiūrėjo taip. Čia, ta prasme, kad žinojo, kad bet kokia azinė turės šansų, tai nesvarbu su dešinė ir su kairė įmėti, ar kame čia... Ne, jisai iš tikrųjų tik tai padarė tokį triuką dešinė ranka, apšilimą. Jisai pataikė normaliai jo, bet paskui su kairė sumėti, jisai, ai, šiandien mėtysiu su kairė. Tikrai kiekvienas iš mūsų dar yra matę per žinias ir ne vieną kartą portalos irgi mirga marga. Aš esu į radio eterį kalbėjęs, šiandien pirmą kartą pamačiau tave gyvai. O galvoju, mano ūgio, bachūras, viskas gerai. Ar atpažįstamas esi? Klausimas, jeigu atpažįstamas, kur labiau atpažįstamas? Lietuvoj, Olandijoje, Didžiojoje Britanijoje. Nes vat, būtent ten užsienį šitas sportas yra gerokai populiaresnis. Šiaip, jo, buvo tų atvejų tokių pažįsta. Bet užsienį gal žmonės drąsesni prieina, pasišneka, ne, paklausia kažką Lietuvoje, tai irgi kelis kart nu, teko matyti, kad va, žmogus žiūri, mato, kad matytas, bet galbūt ar ne atgamina kur ar ką, bet jeigu žilniai susitinka, tai, tai gal atpažįsta. O čia kaip, šiaip pažįsta, kad kas dar sudomėsi, tai tikrai pažįsta, tai netgi. Iš jo lentelį užrašo, kad Darius Labanauskas. Kur yra prie, nežinau, prisitraukiniai kokiam, paplūdimiai. Būna variantų? Jo, kelis kartą Anglijoje traukiniai, paskui, ai, vienas iki, buvo toks epizodas, parduotuvėje buvom su draugu ir su panelė vaikinas buvo ir aš tenais į panelę taip, nu, apžiūrėjau normalo, ne, pažiūrėjau į panelę, žiūriu, bachūras mane stebė, aha, tai paskui dar einant apsipirginėti, ten vėl panelę užmačiau, taip vėl lyg dirselio, vėl žiūriu, bakuras į mane žiūri. Tai jis tave nužiūrinėjo, kol tu nužiūrinėjai. Ir paskui mes visų draugų išėjom iš parduotuvės, su BMW privažiuoju du bakurai prie mūsų. Sako, o galvoju, pasiaiškit. Nu, sako, gal, sako, rodo mane, sako, Labanauskas, sako, jo, galima nuotrauką? Sako, jo. Galima tavo draugės Instagramą. Telefono numerį. Ne, tai aš be piktų kėslų apžiūrėjau. Šiaip smiginis, nu, toks, nežinau, mums čia Lietuvoje yra pakankamai paslaptinga sporto šaka. Va šiandien paguglinu, paskaičiau, kad pasaulio čempionas laimi 500 000 svarų. Teisybė čia, ar ne? Kokį didžiausią puodą, nežinau, esi tu nunešęs? Ar iš to galim gyventi čia Lietuvoje? Oriai. Nu, daugelis klausia, jo, gal nori, kodėl neįsikrausti, pažiūrėjau, kokią Angliją, ne, tai nereiktų skraidyti, nes daug kartų reikia skristi, pažiūrėjau, Angliją. Bet, jo, viską paskaičiausi, tai Lietuvoje pigiau išeina gyventi. Tai mano didžiausias aukso puodas, kai buvo pasaulio čempionatas, užėmėjau 5-8 vietą, tai profų, tai laimėjau 50 tūkstančių. Tai už 5-8? O tai gerai, tu turi pirmą vietą pusę milijono. Pusė milijono. Trečia vieta 100, finalas 200, o pirma, jo. Tai realiai smiginis yra principas pinigų, yra kaip kokio pokerio, ne? Tiesiog dalyvauju turnyruose, arba laimi, arba nelaimi. Nėra, ar kad už klubą mėtytum. Ta prasme, nėra, tu atvažiavai ir gavai jau... Už dalyvavimą jau. Pasaulio čempionate, tai tu jau gauni 7 500 svarų pirmam rate. Už dalyvavimą tik. Už dalyvavimą. Bet jeigu tu... Bet reikia patekti. Tik turnyrai, tai ne. Jo, jį reikia patekti, ten reikia nemažai investuoti. Tai realiai arba esi aukščiausiam lygi, arba neuždirbi iš vis. Yra tų mažesnių lygų, bet, vat, pavyzdžiui, kaip žaidžiau, prieš kokius 6-7 metų BDO organizacijos buvo, ne, turnyras. Tai įsivaizduokit, pavyzdžiui, Škotį Open aš buvau, iš maždaug 1000 žaidėjų aš užimėjau 9-16 vietą. Tai čia, nu, aukštai ir daug žmonių, ne? Ir startinis, sakykime, 25 svarai, ne? Tai paskaičiuok, kiek surinkta iš 1000 žmonių, ne? Tai aš laimėjau 80 svarų. Tik tai? Kai mano skrydis vien kainavo 200. Tai minusą. Tai plus viešbutis, plus pavalgymas, plus tai... Tai tiesiog žemesnėje organizacijos įdirbi
kad uždirbti taškų, kad papulti į pasaulio čempionatą tos organizacijos, nu ir tada gal išausti, žinai. Bet va, tos organizacijos mažesnės pernai pasaulio čempionatas vyko, čia VDF vadinamo, tai pirmo rato, jeigu tu iškritai pirmo rate, tai tu laimi 1000 svarų. Tai čia tu visus metus dirbi, važiuoji po turnyrus po gal 10 šalių, aplankai, kad pririnkti, tu rezultatą turi rodyti, pririnkti taškų, kad ten papulti. Nu, kiek, klausykit, užkabino, tai. Pasirodo, jeigu tu esi smiginio profas, tu gali uždirbti pinigų, tu keliauji po pasaulį, tai gal išbandom, jeigu vyrai esam pasiruošę, čiumpam taikinį ir įsitikinam, kiek smagus ar sunkus yra smiginis. Vėl esam tie patys 4 vyrai, Darius Labanauskas viduryje, dabar čia įskaičiausias. Dariu, tai yra tavo sportas. Labai trumpai, kas tai per sportas? Kad būtum kietas šitam sporte, ko reikia? Reikia raumenų, reikia psichologijos, disciplinos? Turbūt... Jeigu nori būti kaip Darius, ką reikia turėti? Raumenų nereikia turėti. Pilvą reikia. Reikia daug mėtyti, daug treniruotis, reikia daug važiuoti į varžybas, bandyti. Čia, sakyčiau, tas sportas, kurio tu negali namuose užsikačialinti, ne? Nu, kaip jau. Negali užsitreniruoti be varžovo. Turi ir namuose treniruosi, bet tuo metu ir turi, kaip ir tau, kaip besisektų, turi ir į varžybas važiuoti. Ar su krepšiniu susijęs smegenys kažko? Mest reikia. Pataikyti. Bet aš sakyčiau, krepšinį palyginus galbūt su baudų metimo lemiamu momentu, ne? Kai, pavyzdžiui, rezultatas lygu, vat tavo paskutinį baudą lemia pergalę arba tu gali išlyginti rezultatą į pratesimą. Čia vat tokia būsina. Svarbu psichologija labai, ne? Jeigu į kelnes prileidi, nieko nelaimėjai. Tai ne mūsų sportas, jeigu psichologija. Kokia 8-9% psichologija? Nes tu tiesiog viską išgyveni prieš savo metimą. Sakykime, tam pačiai priešinį tu judesi, viskas staigiai, o čia išgyveni prieš metimą ir tavo varžovas du šansą. Ar yra žaidėjų, kurie labai jaudinasi, kokį gramą nealkoholinio padaro? Manau, yra. Jinai yra. Tai leidžiama? Neuždrausta. Netikrina. Netikrina, neuždrausta. Bet iš tų profesionalų būna taip, kad nu, atsipalaiduoja tai, tokiu būdu. Manau, kad taip, vis tiek šitas sportas atėjęs kaip ir iš baro, ne? Nu, sakykime, pradžia iš tos pramogos, tai tikėtina, kad jo. Neaišku yra, kaip vadinti šitą sportą, nes vieni taip, kiti taip, dar tai ir smiginis, kaip jūs savo bendruomenėje. Smiginį vadinam, nes, bet čia tik Lietuvoje. Taip, čia yra Valkaka liepinys. Tai krepšinis. Lietuvių kalbos komisijos smiginis. Jis, jeigu vadinsi dar, tai jis nubaus tave Lietuvių kalbos komisiją. Gal net nulinčiuos. Taip. Simboliškai iš baro kilęs sportas vadinasi smiginiu. No, taip. Pritaikyta. Dėl to, kad žmonės sminga dažnai. No. Gerai, Dariau, tai aš manau, kad einam prie reikalo ir nu, pamokyk, kaip reikia mest, ar yra kažkokia speciali technika. Akis, petis, kalkūnė, riešas į vieną liniją. Pirmoji. Ir paleidė strėlę aukščiausiam taške. Sakykime. Aš laikau šitai. Aukščiausiam taške, ne? Po mest? Aha, nevėdam. O kaip susidūrė patys su smiginiu, kur esat? Smingu dažnai. Aš labiau su smigimu gal labiau negu. Jo, mes su darbu. Mano draugai labai geri smiginiai yra. Tai... Irgi. Smakas. Aš atsimenu, kad pakeičiau savo mėtymo techniką, nes mesdavau kaip nu, be trajektorijos. Ir tada pradėjau tokio labiau į orą ir pastebėjau, kad geriau gaunas. Tai va, kažkaip pradėjau mes labiau... Pradėk su kairė, žinok, dar geriau. O jeigu dar su kairė? Mhm. Jeigu dar iš kojos? No. Bet kuo silpnesnis metimas, tuo daugiau įtakos jaudulys iš rangų persiduoda į strėlę. Kuo silpnesnis, ne? Nu, sakyčiau, jo. Ai, tai reikia užtikrintumą tokio. Jo, kur. Dabar esam, nuimsim tą jaudulį. Tai va. Maida, per tavęs man saugu tiesiog. Nes
Sveiki, aš Haris Zenkovas. Mano tikslai labai paprasti yra – nieko nesužeist ir nieko nesugadinti. Sveiki, aš esu Gedas Vročka. Šiandien mano tikslas irgi labai paprastas. Gal šitą strėlytį durt ne tiek tiksliai, kiek giliai. Sveiki, oranžinio, smiginio gerbėjai, esu Vaidas Čeponis ir mano tikslas užimti šiandien pirmą vietą, bet nesvarbu, nuo priekio ar iš galo. Gerą vakarą. Nežinok, tavo smiginių metimas atrodo kaip Ulanovo metimas į kašį. Užsitaisiau patranką. Jo, tik Ulanovo įsimėta. Opa. O! 60. Ant laurų užmigau. Ir ant lauros. Ant lauros. O, beveik. Aš tuo. Gerai. Aš galiu kaip varžovas palaikyti. Šiam. Šiam. Taip. Svarbu manifestuoti. 180. Yra madinga manifestuoti. Nu gerai, o dabar jeigu rimtai, pas tave atėjęs į treniruoti ir sakytum, ką blogai padariau. Ranka nelygiai, kas nelygiai, per aukštai, per greitai, per silpnai. Kelyje neišties. Šitas? Jo, jo. O Jėzau. Ir kuo arčiau linijos atsitok, tenais 2 centimetrai. Čia 2 centimetrai, čia 10. 12 eina. 14, 12 eina. Žiūrėk jau gerin. Ir ai, 9. Žaisim žaidimą 201, kas greičiau dais iki nulio. Rinkti taškus per trigubą. Varžysimės gyvatėlę, ne? Trysė, viens paskui kitą iš eilės. Taip, ir kas paskutinis neuždaro, tas krenta, lieka du. Kuris išėmės į perfinalą. Išmetamas iš baro yra su apsauga. Su apsauga. Iš baro. Ja, ir į barą palieka, palieka, barą, barą palieka. Taip. Geras prietas. Nebus, nėra gedai. Aš siūlyčiau dopingo kambarį iš kart gedą vėsmės. Jau, įtartinai. Šiam 5 rašau, gerai? Gerai. Gerai. O galima derėti? Gerai. Dariau dar 7. Šiam 5. Būk, gerai. Čia fanai tavo atvažiavo, ar kas? 20. Vienas irgi skaitis. 0. Ačko, ačko. Ačko. 4. 4. Wow. 24. Atsiminiau, kad laiko už pat galo. Jėzų. Už metalo. Gerai. Skaičiuoji, kiek liko? Oho. 86. 86. Dabar pasakyt, kur mest? Reiktų mesti čia. Šitą trigubą pataikyti ir liks 3-2. Man pirmiausiai taikinė. Geras, gerai. Ne, bet aš... Kur reikia? Gerai. Dabar žiūrėk, šiam 8 liko. Šiam 8. Tai reiktų mesti arba čia ir lieka 3-2, arba čia ir lieka 8. Taip! O. Bamba. Centras liko. Pataikė 86. Centras. 20 ir viena paprasta. Ir lieka 40. Bet dabar viską keičia. 2 vienetai. Alaus, jeigu 3 vienetai alaus, reikia pirkti. Ah. Ai! 2-2. O, pagerinau. 108. Neįprasta be gynybos, ne? Ir vėl tas 19. Oho, bet tokia 9. Tem 6. Tai, nei. Ra. Ai, dar kartą ten. Gerai, liko 3-2. Vaidas ne kotletas, jis nesudega ir nesusijau. Jis atletas. Šnicelis. Atletas. Uuu, šalia. Taip ir toliau. Gerai. Pem 8, 100 liko. Palauk dabar, neskubėk. Gerai. Šiam 7 liko. Kitų variantų nėra. Tu degysi, sudegi. Sudegi. Taip, 8, sudegi. Atsiprašau, apsauga. Galima apsauga. Sudegi. Apsauga išvada. Aš padariau tiek, kiek reikia, tiesiog nei dvigubą. Bet tai yra jau neblogai. Sudegi. Sūdė. O, į papas. Sakėjus buvo prastai teikiai. O dabar skaičiuosim. 18. Ir liks 3-2. Čia pataikyti, jo. Šitą? Jo. Go, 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 go. Ir o. 5-2 liko. Gari, davai, nu ramiai, nu. Nu va, liko, žinai kiek? 5-7. 17 paprastam. 15 pataikyti. Sargi.
Dabar dvigubas. O galima rungtynėse? Kur dabar? Ką galima? O varžybose galima treštokim? Kas tas ir? Nu, dar smagu varžovos metu, bet šnekėti nesąmonę. Ne. Per daug. O ką, gali gauti ką įspėjimą, diskvalifikuotas gali būti? Ar taip, taip. Bauda o tai galima. Vėl sudegė? Taip. Taip. Nu va, dabar reikia skaičiuot. Neklausau. Tiesiog į taikinį šauk. Nieks mane neklauso, kur mes. Vala. O, ir trim du. Trim du reikia uždaryti. Nepalaikai. Sakiau. Žiūrėk, to iškris. Dvylika. Atsiprašau. Pražanga. Atsiprašau. Kas jiem liko? 12 pataikė, 30 liko. Tai ne, negalima keikti. O stumti galima? Stumti galima? Kaip metų? Ne, šiandien jo. Nebestumti yra, jau prisistumdėm. Dar lempą gausim. Pasiruošė dvigo, gerai. O tai? Ai. 16 liko. Gerai, tik tai... Uai! Liko 16. Tai dabar bet ko. Liko šitas skaičius. Ai! Sudegiu. Liko pitakas. Pitakas tik? Nesusiskaičiuojam, kiek liko. Visi šalia. Pala. Dabar liko Červonsas. Pataikė 20. Liko 10, tai 5. Va čia. Ne! Yra. Yra! Bum! Tai įmanoma, tai tik nuomonė. Taip nesąžininga, taip nesąžininga. A few moments later. Ai, paikė. Yra. Yeah. Seniukai. Bronza, yeah. O, kai neįmanoma. Svajonė įsipildė, likai. Svajonė įsipildė, bronza. Olimpinė renta, olimpinė renta. Bronza. Nu ką, vyručiai, esam čiut aukštesni, bet pasijutom visiškai niekais. Darius parodė, kaip yra žaidžiamas šitas žaidimas. Nei gudusiam gali užtrukti ir parą užsidaryti, kaip vyko mūsų atveju, tavo vis dar tęsės. Aš tai gudės. Kokia 20 minučių kalbės. Pasakysiu trumpai, tiesiog mėtėm tiek, kad jau prodiuseris sako, kad galim greičiau. Einam atgal prie stalo. Ačiū. Pakalbėsim. Taip, visą valandą nevalgiai, suvizduoju, štai ir tai. Prakaitas muša. Hūnet. Olibet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Nu ką, pabandėm. Ačiū Dariau tau. Užsukai šitas geras kokias 2 valandas, nes tikrai yra ką veikti. Iš šono kaip mes atrodėm? Visiški liurbiai. Galėtume, tai... pripažinkime. Aš neblogas, nes tie. Ne. Ne, tu tiesiog geros širdies, taip sakykime. Tu sublogės esi. Neblogas, sublogės. Tai, kai valandą nevalgiau, tai sublogo. Viskas yra pataisama. Aš ir galvoju, kitaip mečiau. Labai polikorektiškai. Bet aš jau. O tu reikia man kažką taisyti? Nieko, Vaidai. Tiesiog tęst reikia. Tai va. Ta pauzė, viskas čia ir viskas? Tai va, jeigu yra o noro. O tam pasišaipimai, nes iš mūsų galima pasišaipyti. Vos man įdomiausiai buvo, jau klausiau ne prieš kameras, kad ar yra treštokas. Nes atrodo, kad čia tokiam sporte, kur sakėjai, nu yra akivaizdu, kad ne fiziniai dalykai svarbiausia yra psichologiniai. Nu, kontakto, ne. Atrodo, tas treštokas tai pagyvintų visą transliaciją. Daug vyksta vat, pasaulio čempionatas ir vat meta ir finale ten 2 žmonės ir tas vienas priės. Bet vienas kitam mačiau, kažką pasako, ne keiksmažodžiai, nu, bet bando psichologiškai... Šiaip šnekėtis galima. Pabėgti ar ne. Gali šnekėti. Kažką mestelėt frazę varžovai. Ten sakyt, važiuoju, sėkmės. Žaidimo metu. Važiuoju, žinai, finale, sėkmės. Ta tokį, žinai. Tai prieš žaidimą gali, po žaidimo gali, bet pačio žaidimo metu tai tu čia negalima. Nu, kažkaip. Bet aišku, yra ten visokių... Palauai, kažką pasakas. Taktikėlių, žinai, ritmą palėtinį, ne? Šiaip. Žaidimą diktuoja, jeigu abudu patyrę žaidėjai, tai žaidimą diktuoja lėtas žaidėjas. Nes greitas jisai mėgsta greit mest, greit nueit, jisai jau jisai tripčioja, laukia, ne? O jeigu tu nesi patyręs, tai tu gali, iš, pavyzdžiui, su kitu greitesniu žaidi, gali įsivelti jo greitą žaidimą. Pats iš savo ritmo išsimošti. Bet ten yra jo, nu, tokių... su kosėjimu nebūna, bet iš tikrųjų viskas tavo kas kažkas garsiau strylytis barškina rankoje, ne? Bet viskas girdėsi, tu pasakyt, gali varžovai ten kitą sceną būna, ne? Gali nebarškintų strylyčių. Tai būna, kad sutrukdo žiūrovai arba varžovai? Tai žiūrovai, tai aišku, bet tu su žiūrovais nepakovosi. Tu... Čia vienintelis dalykas, nori, prieš ką tu nepakovosi. Jie mokėjo pinigus, kad ateitų šitą pasilinksmėjimą. Bet čia ne kaip tenise, kai meti, jiem nereikia atilėti, jie visi reikia, ne? Bet, pavyzdžiui, švilpt rėkti, kitas įktisėjai paprašo, kad
atsipalaiduokit, tyliau biškiai ir panašiai. Nusižiūrėjus vėl kitas variantas, ten kažkas kažkur bukalą pakėlė, visai užsiveržti iš gėrį. Ten prasideda, reiksmai visokie, tai tu atsijungi nuo to. Nu realiai, nes jo, šitam sport yra veiksmas yra 0,00 kažkiek sekundė. Nu. Tas paleidimas, va, metimas. Tas, jo, va, jeigu trukmė žaidimo yra, va. Kažkas pataikė jau švilteltų. Nu va. Tu vis tiek sureaguoji, ne? Nu, tai. Į garsą kažkokį. Blogiausia, kai garsas keičiasi. Jeigu iš tiesai triukšmas švilpė, viskas gerai. Bet jeigu nutilo, vėl triukšmas nutilo, tada tu jau reaguoji kitaip. Tai tau yra pakenkė? Atsimeni kokį nors momentą, kur sakai, vat per šitą garsą ar žmogų aš nelaimėjau, nepatekau ten į finalą ar kažkas tokio? Ne. Ne. Dideliuose turnyruose, tai ten tu sunkiai išskiri tą garsą, ne? Tai nėra pakenkę. Pavyzdžiui, vienas iki epizodas buvo toks, aš debiutavau tarp profų, Euro turė, Šveicarijoje, Austrijos žaidžio prieš Austrijos žaidėją, tai ten virš 2000 žmonių, nu, kaip futbolo varžybose. Už jį ten reikia visi baubė, ne? Aš gavau 6-1, ten sutriškino mane vieną žodžiu, bet aš kai tą vieną legą atėjau iki dvigubo, tai visi nutilo ir kažkas iš salės, come on, Darius, vienas. Tai va, išgirdau va taip, bet, nu, stengiasi atsiribuot, aišku, pavyzdžiui, kai scena yra, ne, tos plokštės, jos yra didelė plokštė, ne, kažkoks stambuolis stovi arčiau tavęs, tu, tau lenta, ta juda, supiesi tu. Nu, toks stambolis yra šalia tavęs. O tai gal galima, nu, jeigu nenori, suki štukus, nu, kur nieko negirdėjai. Bet tu teisėją turi girdėti. A. Tokių nėra, kad užglušintų. Tenais toks triukšmas būna, kaip nu, vibracija eina per skrandį. Jauti, va, brrr, va tokia vibracija, toks triukšmas. Tai ten jau kokiam štukai iššausiu visi tam štukai. Apie visokius irgi tos išorinius faktorius kalbant, ar pasitaiko klaidų skaičiavime? Jo. Kas tada būna? Kokios tos klaidos? Ar yra peržiūra, galimybė grįžti atgal? Ne, ne. Taškai, ką tu beimėsi, taškai yra tai, ką teisėjas pasakė. Jeigu jis suklydo, tai suklydo. Nu ten tu prieš dar, ar vieną seriją po varžovo metimo, ar, man atrodo, dar gali pasitaisyti. Pataisyti teisėją ar paklaus, bet jeigu teisėjas pasakysiu, kokia suma buvo ir tu ištraukęs strėlės. Jeigu tu ištraukęs strėlės, tai tu praktiškai, jei teisėjas nesutiks, pasakys taip, tai nes tu jau neįrodysi. Tai būna tai, bet... Bet jeigu taigi filmuojama viskas. Mm. Jo, bet tai čia jau ilga istorija. Čia kaip krepšinimo peržiūro. No. Pavyzdžiui, buvo... Jo, aš čia vienam iš turų paskutiniam apsiskaičiavau, ne ten strėlę numečiau ir varžovo pup, bulių uždarė. Ir man tai kainavo pergalį. Aš galbūt turėjęs galimybę būčiau pabaigt, jei būčiau dar vieną trigubą pataikęs, bet nepataikiau. Tai... A, ir dar su fanais toks atsiminio įdomus epizodas, pavyzdžiui, buvo kažkas sugalvojo tokį bairį padaryt, kai vyko finalas, jau taurė stovėjo viskas, ir du, trys ten atsieit buvo fanai, su kostiumu ten vienas, ir jie prasmuko pro apsaugas. Kažkaip du apsauga pagavo, o vienas prasmuko ir bežaidžio žaidėjimu užbėgo ant senos ir pakėlė tolį. Tai va, tai kaip girdėjau, tai kad jam baigėsi tuo, kad nu, jam banas visam gyvenimui varžybas ir paskaičiavo transliacijos nuostolius, kad reikėjo susistabdyti ant tą transliaciją, ten, nu, tai man atrodo, ten gerai pririnko. Kodėl Smiginio nežaidžia vyrai ir moteris tose pačiuose čempionatuose. Čia gi ne štanga kilnot. Čia ruomenis tavo irgi, ko gero, nėra esminis faktorius, ar ne? Čia yra psichologija, šalti nervai, treniratumas. Nu, bet kodėl nekontaktinis, ne, plus sportas? Kodėl, pavyzdžiui, nežaidžia teniso? Kodėl nežaidžia tinklinio? Nes tenise fizinės jėgos reikia. Bet šachmatų žaidžia. Viktorija Čmilytė yra Lietuvos vyrų šachmatų čempionė. Retai, bet šiaip nežaidžia šachmatų. Ir pas mus labai įdomi situacija, nes moterys žaidžia. Gali tarp vyrų žaisti su vyrais, o vyrai ne. Gal ne fasonas vyrų, žinai, pasikėlė labai. Bet tai nelogiškas. Nu, šiaip moteris... Pranašumo lytis neįgauna čia. Visada dvi moterys būna pasaulio čempionate. Žaidžia.
Tai gali moteris, bet vyrai su moterimi. Bet jo, nelogiška. Gi čia lytis neturi pranašumo. Čia visiškai jo, bet... Tai kaip psichologija visų žmonių, visų rūšių vienoda. Bet vis tiek moteris ten, kad ir vat, nėra tų pranašumų, bet jeigu laimi, tai staigmena. Ai, moterim dėl to ilgin, matai, ilgin agai ir sunkiau mes jau. Blakstienos. Blakstienos trukdo. Ir svorio centras kitur vis tiek negu vyro. Nu, aukštai labai. Per liniją. Mes tai nusižeminė, va. Žemiau svorio centras. Na, o to svarbu, nes ne vieno. Jo, ir ant saukšta kulnės tiek nesunkiau irgi. Šiaip labai gerai sekasi tie, kurie vos ne kaip piramidės formos. Rimtai? Jo. Jie tvirčiau stovi, stamin, ne? Stamin, stamin, jo, jisai siubuoti negali. Jo, aš kaip pasisuku, mane nusveria. Aš leidžiu, mane ranka nusveria. Ir aš o, tokį judesį darau. Jisai atsistoju, jau jeigu jisai svirs, tai jau svirs. Visam laikui. Van Gervinas, ne, kitas. Nu, jisai irgi va piramidės formą. Nu. Ir klausyk, labai dažnai mes kalbam apie sportus ir viena iš temų dominuojančių čia prie šito stalo būna apie pabaliavojimą iš vakaro. Smiginiui tai labai kenkia, nuramina, o gal yra tokių, kurie kažką pavartoja prieš pat varžybas, ar tikrina kažnors, ar teko kada įsikoduoti į rūbinę? Pūsti. Aš esu patiesti. Buvęs dviejose dopingo kontrolės. Tai va, tai... Bet tai ką tada tikrina? Raminamieji. Nu, tai va, galvoju. Kažkokio... Negalima raminamųjų? Ne. Raminamųjų negalima? Kokio ten ksanakso, pavyzdžiui, gali kalti? Man tai buvo taip, sako, bus dabar dopingo kontrolė, vandenio ten turi pripildyti, ne pats viską. Tai sakau, aš vyno geriau per pietus, nes buvau mačas vakare. Tai sako, man alkoholis neaktualu. Tik sako, kokius medikamentus, jeigu vartoji medikamentus, tai parašy. Mm. Ir viskas, surašiau viską. Ir čia kaip tik buvo... Tuos 32 surašiau. Ir kaip tik buvo tas... O aš nieko nesigilinęs ir kaip tik buvo tas pasaulio čempionatas, kur aš penktas buvau. Ir tą laimėjo ne tą sumą gerą. Paskui galvojau, tai jeigu bus teigiamas, kas bus. Nu, kažkur kažką, jo, bet ten surašiau, sako, jeigu po 2 savaičių į paštą neteis. Tai ramu. Oranžinis lapukas, lapas, tada viskas gerai. Net jie. Nice, tai va, tai... Paplojam. Palaikam. Švaras. Nu ką, jaunimėlis, Dunkin' šonkauliukus keičia nerealus desertas. Mėgaukimės toliau ir einam prie pagrindinės temos. Apie baimės pakalbėkim. Pakalbėkime apie baimės, keistas, neįprastas. Ko bijom? Gal iškart kažką prisipažinsit? Aš aukščio labai bijau. Vaikai mano bijo labai tų visų tėvo. Tarakonų, voro, nu, tėvo bijo irgi, nes klubdavo... Dabar supratau, dėl ko Vaidas nedėlioja krepšį, nes aukščio bijo. Dėliodavo užsimerkęs, kad nematyčiau kaip aukštai. Taip, vaikai, taikau fizinės bausmės, ant žirnių klubdavo, tai išplaku, esu rimbu, tai... Tada geriau mokosi, nepralinėja pamokų. Tai va, aš aukščio. Mes žaidėm vasarą kaip šinį 3-3 ant TV bokšto krašto. Mačiau. Buvo idėja kviesti ir tave. Nu, bet tada reikėtų nealkoholinio, 0,7. Nealkoholinio, nes... Būčiau arba su pampersu. Ar nealkoholinės? Tyškė buvo irgi toks, manau, panašiam baimės meni kaip tu. Tyškė. Arba... Dėlas, kaip paskambinu, sako, tyškė, aš žiauri bijau, bet atvarė. Ne, arba buvo su... Buvo darbalės, bet atvarė. Arba su... Nu, yra saugusiam pampersu, arba su pampersu būčiau atėjęs, tai kelnes prileidęs, tai netaip smirdėtų. Nu, bet nuotraukos negražiai gal biškai būtų atvarė. Mm. Bet padarai, po tokio pilų nelabai matytųsi. Ne, šiaip aš sakau, su aukščiu man yra, kad aš užpirktą vasarą su parašiutu pirmą kartą šokau. Visada norėjau, buvau gavęs dovanų, neišnaudojau kuponų, tiesiog draugų pinigus prakaliau. Blaivę šo. Ir pasiūlė beje krepšininkas, Egidijus Mockevičius. Mm-hmm. Aš nežinau, ar galima sakyti, kad jis šokinėja, nes man atrodo, kad komandos, su kuriom jis turi kontraktą, nebūtų patenkintas, bet jisai parašiutininkas, jisai ten per vasarą dėjo, nežinau, ten iki licencijos, ten gal 30 kolių. Žinai, 20 bičios. Nu, bet baisu buvo.
Ir jis šokinėjo, žinai, ir man parašė, sako, yra rytoj laikas, nori? Nes mes kažkaip šnekėjom, kad visai norėčiau. Sako, tai jeigu bus, kažkaip to parašysiu. Nu, žodžiu. Nu, ir kažkaip atėjau jau iki to, kur su instruktoriumi, aišku, prie galo ten prisikabinęs. Nu, ir tas pagrindinis dalykas yra, kur jau atsidaro tos duris. Ir tu stovi ant to krašto, iš nugaros va tas bičas. Nu, ir va tas esminis, kur tu matai ir sako, kad tai padarysiu, taip pat tiesiog spirk ir šok. Nu, tas esminis. Nu, aš galvoju, arba esu debilas visiškas, arba be baimės. Tai iki galo ir nežinau, nes atsistojau. Ir nebuvo baisu? Ir, nu, ne, nu, natūraliai baisu, nu, baisu, bet atrodo, tikrai nešikau į batą ir jis ten. Ir va, ir šoku, ir aфиgenu, aišku, ten po to išsiksi tas parašiutas, jau ten sklandai. Išsiskai. Bet, nu, ne tuo momentu kažkaip, nu, nežinau, kažkoks didelės baimės, nu, nebuvo. Bet tu po pilvo jam buvo ir vienas? Jisai prie manęs prisikabino. Nu, ai, tu ne vieną šokai, neleidžia... Žioplėlimą vienam. Žioplėms po vieną neleidžia šokinėti. Galima šiaip vienam. Bet tada... turi praeiti mokymus tam. Ir apačioj tada šieno pasidėti ar paralo, nu, kad minkščiau ant cukros vatos. Nu. Gali kristi, jo. Tai va toks irgi, atsimenu, su Tenerife'ui haikinom į ten 3 gal kilometrų aukštį. Lipam kalnais ir toks, nu ką žinau, metro gal pločio takelis ir jokių ten įtvarų, nieko, tiesiog va. Metras ir ten kilometro aukštis. Nu ir tokie stovim su Vaidu. Einam? Nu einam. Ir einam ir Vaidas dar yra įkėlęs video, kur filmuoja. Nu, čia filmuot gal nelabai, bet filmuoja. Nu ir nu, tavęs toks, kur supranti, kad nu, nieks tavęs nesaugo. Arba eini, arba neini. Nu ir va, nežinau, tas ekstrymas kažkaip ir užkuria. Nu toks atrodo... Aš man, žinai, žmonės, ne, pažiūrėjau, kaip tu bėjai aukščio. Tu nebėjai aukščio, tu bėjai nukrist. Va. Tu aukščio, niek, nu kaip tu negali bėti aukščio. Ne, kas tu aukštis? Ne. Tu bijai nukrist. Taip, nes kur saugu, tu televizijos bokštė, aš galiu būti. Tai va, kaip bokštė. Girdi. Aš prisirišę, tu žinai, kad... Tam restorane, tai ma, jeigu saugu, nu va, bokštė televizijos ir restoranas, tai man nebaisu, bet va, ta baimė. Bet kur mes žaidėm, at, kaip vat, Gedo sako, mes kaip pririšti visi buvom. Tai ko tada bijoti? Nu, bet tas pririšti, aha, o gal nutrūks? Nu, ne, nu, bet tu matai, kad nenutrūks. Nu, tai o tada ko tu bijai? Jausma, ir tada kažkaip, va, kaip mes visi prisirišę, kažkaip mes tam antrojo bet atrodo. Iš 6 mes 5 atsisėdom ant krašto, o Tiškevičius per metriuką. Linkėjimai. Nu, bet galų gale vis tiek kažkaip truputėlį. Aš jį būčiau nesėdęs, ne. Nes jo, mes šiaip visos baimės, man atrodo, mes bijom va, pasiekmės kažkokios, o ne jo, pačio objekto. Kad, žinai. Darius, atrodo, drąsus žmogus. Aš ir šiaip aukščio bijau, bet... Kai lėktuvų skrindu 10 tūkstančių metrų aukštį nepanikuoju, tai gal nebėjau tada, nežinau. Šiaip, bet vat klausimas, žinai, ar ten yra aukščio baimė, nes kai tu esi lėktuve, tu esi aukštai ir tai žinai, gal... tu supranti, kad nieko padaryti negali, jeigu kažkas atsitiks. Mm-hmm. Tai gal tai yra nieko negalime padaryti baimė ten danguje? Kaip negali? Nekontroliavime. Taip, situacijas nekontroliuoja. Gali padaryti, tau duoda švilpukus tiem rykliam baidyti, jeigu jau paneri po vanį, dar gali kažką daryti. Nu, bet va, buvo galimybė, čia buvo atvažiavę tie šokinėt gumą, ne? Tai buvo toks noras, bet baimė nugalėjo, nesudalyvau tam. Vat guma o... gali nutrūkti? Gali visko. Jau, čia tos teorijos, jo. Teoriškai. Ypač gali... mano svorį, tai neatlaikyti. Va, tai gali ir mašina partrenkti kiekvieną kartą, bet ar bet... baimė gyvensiu visą gyvenimą? Didžiausia baimė turbūt būtų, jeigu reiktų kažkur tamsoj lyst, kur vos pralystama, ne? Ai, urva, tuosi, taip. Ir tamsoj, ir jeigu ten dar tokio... pusė jo yra vandens arba daugiau. Ja, ir susilenkus eit lendi... ir siaura. Nu. Ir lendi, jau labai siaura, jau tik dar siaurėje, ne? Ir jau tau atrodo jau visas toks ir bandai pralyst, vat tokia gal. Gerai, tai dabar perkim per sąrašą. Skrydžių baimė yra ar nėra? Nu vis tiek nesakykim, kad prieš skrendant ta mintis ateina. Kad, nu, kažkas gali atsitikti, ne? Tu dar aišku pagūglini, kada paskutinį kartą, arba kuri nukrito, arba kuri vieta yra saugiausia. Žinot, tarp kitko, statistiškai 23A pagal Galia? Statistiką. Priekyje. Ne, 23A pagal numeraciją yra pati saugiausia lėktuvose vieta. Ir ties sparnais. Ne, saugiausia, tai yra. Girdėjau, kad priekyje saugiau negu gale. Tai? Vodega. Man kažkas sakau, mane, nu, ne tai, kad aš bijoju, bet apskritai apie šitą bijojimą skrist, kur tiesiog kažkada paskaičiau statistiką. Kad važiuojant su automobiliu yra, nežinau, kiek kartų ten vos ne 10 kartų didesnė tikimybė užsimušti negu skrendant. Tai kai šitą faktą žinai, tai ko tada? Nu, bet jeigu kris orlaivis, tai jau... Nu taip,
Sėdėk su parašiutu, tada kris dar spėsi. Ir su pampersu. Gerai, atrodo, ramiai skrendam, bet jeigu prasideda didelė turbulencija. Nu, pirmus kartus baisu buvo, kai nežinai. Atrodo, kad krenti kiekvieną. Pirmas jį, kai buvo turbulencija, galvoja, kad krenti. Bet kai patiri turbulenciją 10 kartų, supranti, kad čia įprasta tiesiog ir... Tai man tas pats, pirmi kartai buvo baisu. Žinau, kad lėktuvų neskrysdavo Bergkampas garsus olandų, futbolininkų bijodavo. Žinau, kad Kęstutis Šeštokas labai... NBA kažkoks žaidėjas buvo, kur tipo, pats mašiną važinėdavo. Šeštokas Kęstutis taip ir neatsikratė, žinau, kad tos baimės skris lėktuvų. Bet matom nuotraukų iš atostogų, kai tos stogauja Facebook'e, tai matyt, kad net dviračiu važiuoja. Čia kas Šeštokas? Tai dabar gal kažkiek įveikė tą baimę. Man tai kažkaip aš visą laiką, man slėgis matyt numušo mane, aš pramiegu visą laiką. Tik prabandi, kad žiūrė ausys užgultos, tai parysėlės, paskui užmiegi, tai o kaip paskaridai į metus kokią 30-40 kartų, tai kažkaip jokios. Pirmi tokie jo įdomi buvo. Gerai, eina prie kitos baimės. Gydytojų baimė. Jeigu tokia yra, kokių gydytojų labiausiai bijom arba nemėgstam pas kokius eit, o gal dar yra situacija, kai bijai tirtis, nes bijai sužinot kažką. Taip, taip. Diagnozės baimė čia gal. Labiausiai bijodavau dantų gydytojų, nes tada nebuvo šiuolaikinės aparatūros ir atsivesdavo mūsų darželį gydyti dantų, tai būdavo nu, tie graštai, bosnė, kur tie kompresoriai, kur asfaltą tenai ardo. Tai toks skausmas, nu, ten labai nenuskausmindavo, ten, nu, košmaras. Žinodavai, kad po savaitę eiti pas gydytojus, tai blogai miegodai, depresija, nu, kažkas tokio neįtikėtino. Dar baimė tikrai, vat, pavyzdžiui, kad tu sakai, kad ką pasakyti, aš pavyzdžiui, dabar bijau plaučius, jau rūkau gan ilgai ir dabar baisu tos plaučius. Persišvesti. Mano tėvas bijo, ilgai neina, kol neatsitinka nieko to, bet bijojau, man darė širdies operaciją prieš 10 metų lygiai, dirbtinį voštuvą įstatė. Tai, nu, ir leidžia prieš operaciją morfijų atsit. Bet visiems vienodai, pagal standartą, man reikėjo ten kelis kartų didesnėje, tai man nuvežė operacinę ir mačiau, kai tos peilius ruošė, o man beveik neveikė tas morfijus. Nu ir tokia baimė, buvo mintis, nu, guli, šokti ir bėgti. O morfijus neveikia, nes įpratęs buvai? Per maža dozė? Tolerancija išsivyščius morfijui. Per maža nusvorio turbūt reikėjo didesnė, nu, tai galvoju, nu, šitos baimės šoksta, ta širdis, tai... Bet tai kažkurio momento atsijungi. Paskui atsijungiu, gal didesnė dozė. Bet ta baimė dar pabūst, prigūglinau prieš operaciją, kad kai kurie pabunda operacijos metu, kad per mažai suleidžia tų migdomųjų. Ne, nu, jeigu pradėjau guglinti apie sveikatą, tai in the end vis tiek rasi straipsnį, kur mirsi. Nu, kad ir kas ten... Ja, svarbiausia, skaudo pirštą, kažkur vis tiek gale bus jo, mirtis. Svarbiausia yra neprisigūglinti, neprisiskaityti Facebook'u visokių nesąmonių ten, žinai, kur... Arba savo, vienam draugeliui buvo. Bet kokią savo gali ten lygą prigalvot. Aš buvau visokių gandų girdėjęs, kad kai man vat irgi kelio pravo, jį į stuburą leidžia, žinai, ten tą, nu, iki pusės tave užšaldo. Ir buvo girdėjęs, kad ten vos nekas dešimtam vežimėlis po to. Tai tikrai bijojau. Paskui kai tą pasakiau, jau man leidžia, aš tą pasakiau gydytojai. Tai stuburą leidžia, ne, vesti. Tai jį labai juokėsi, sakė, čia, sako, tu būk ramus, skausmas lyguodas, jau tu ten į stuburą taip nemalonu, bet viskas gerai. Prisiminiau ir man tą durimą darė. Epiduras, kaip vadinasi? Kitaip. Ne? Kitaip, man kitokį darė, nu, papasakosiu, vadinasi, punkcija į nugarą. Aš sirgau meningitų smegenų uždegimų, tai reiškia lieki arba durnas, arba miršti, tai aš nemiriau. Taip, man pasisekė, ne? Tai bet irgi žinojau, man jaučiasi, žinok, man 13 metų buvo, tai aš neapsikakoju iš baimės, žinau, kad ten biški nepataika irgi gali ten suparalyžuoti, ar numirtų ten gali, žodžiu, buvo. Po pieno narkozės mano draugui susilaužė ranką. Tai dar tarybinis laikės, žinau, kaip narkozė darė. Davė, sakė, juodą balioną pūst. Taip, esu putęs. Jo? Putė ir užmėgau. Pučiau balioną. Puti ir ten ties kokiu penktu. Ir man taip atsimino ranka tokia, kaip lyg vilkelė suktusi. Ten dujų kokiu, ne? Yra. Dujų kažkokiu gal privalyti atrodo.
kažkokių matydų ten prileidžia. Yra tokia baimė kaip scenos arba viešojo kalbėjimo baimė, kurią ko gero kiekvienas iš mūsų turėjo kažkada peržengt, bent jau sutikt, gal taip ir iki šiol neperžengiam. Kaip sekėsi su ja tvarkytis? Aš sakysiu. Ja. O, ta baimė įsijungi kalbėjimo. Šiaip tai mokykloje būdavo išmokti eilėraštį, ne, ir atsistot prieš klasę, nieko nepasakai, nieko neatsimeni, tai aš tai jo turiu. Ir dabar turbūt turiu. Nes vis tiek, kaip sakau, kai žaidėjas ten žiūri tūkstančiai, ne, bet jie visi už nugaro. Ne, ne prieš tai dėl to ramo. Bet taip tai. Nu jo, jeigu būtų ten visi fanai ir pastato prieš fanus. Aha. Tu jos matai prieš fanus. Šitai. Nu, tai įdomu. Ir čia vat, kažkoks veidas tau rodo. Bet tai, kada duot interviu lengviau arba maloniau prieš varžybas ar po jau, kai viskas baigėsi? Tai man tai baimiai prasideda su mano anglų kalba, kai aš angliškai nemoku ir klausia kažką angliškai, protingo pasakyti. Tai ten kažkokį žodį sugaudai, kažką iš mokyklos atsimini. Turi rusiškai atsakyti geriau. Tai rusiškai tik tai tuos pabaigas mokos, o tai, žinot, necenzūrinis. Tai tas vajo tokio yra baimė, bet čia jau pačio kaltė. Bandžiau mokytis, bet... Nutraukiai. Ne, esu gabus, negaliu mokytis, nežinau. Matys, tarp priejo tas laikas. Visas baimės noris pervadinti, žinai, kur, va, sakom, aukščio baimė, tai ne aukščio bijom, o nukrist bijom. Tai va, tas scenos baimė yra, tai kalbėjimo yra ne kalbėjimo ir ne scenos baimė, o bijojimo su feilinti. Nu, nes prieš kažką, ne, tu visada kalbi. Tai vėl, tai tu bijai nekalbėti pačio. Nes tau svarbu tada, ką kiti apie tave pagalvos. Tu bijai užsilokinti. Nu, nebūtinai, čia yra jaučiu kelios rūšys irgi šitos fobijos. Nu, bet dėl ko mes bijom? Tu tiesiog į tave žiūri tūkstantis žmonių. Nu, tai va, tai tu bijai sufeilinti. Ne, tau gal net nieko nereikia sakyti, kito tu tiesiog neužkelsi ant scenos net patylėt. Realiai, nes, nu, nes į mane visas dėmesys, aš bijau dėmesio, aš nemėgstu dėmesio. Bet jeigu tu bijai scenos, tu moki šnekėti. O jeigu tu moki šnekėti, tai tu pašnekėsi. Arba sufeilinti. Arba tau mokytoja liepia deklamuoti eilėraštį. Ir bijai sukliūti. Nors tu moki tą eilėraštį, tu gi išmokai. Taip, bet kaip sako Darius, ateini, pamatai žmonės ir neprakalbi ir tada gėda. Ja, aš tai tu bijai apsilokinti, o ne... Nu, vat, visada, žinai, po tą baimę slypi kažkas, nu, kažkoks... Angliškai, outcome'as. Nu, tu bijai kažkokios pasiekmės, bijai nukrist. Šodis, outcome'as. Outcome'as, pasiekmė. Nu, tai va, tu bijai su apsilokint, bijai nukrist, bijai kažko, nu, kas bus. Buvo man pirma dopingo kontrolė, tai irgi ėjo žmogus žiūrėti, kaip aš darau. Tai sako, visko gali būti, sako, kitas jį, kai tūkstančiai žiūri, sako, lengviau kažką padaryti, negu aš dabar vieną žiūrėsiu. Sako, jeigu neišeis, tai ateisim dar kartą. Tai. Tai jo, vyriškis, ar ne, ir žiūri, kaip tu darai, žinai. Okei, okay, kalbant, aš realiai, tai iki šiol turiu aš scenos baimę. Nors ir radijui, ir telikė, ir renginiuose. Renginiuose tengiuosi nevesti. Jeigu galiu nevesti, aš jų nevedu. Nes aš parą parinuosi iki renginio. Išsižiūriu, pasakau du žodžius, dažniausiai fut, viskas nusima, bet aš parą bijau. Nu, ne tiek bijau, kiek nervinuosi. Tai kalt reikia. Aš atsimenu savo patirtį muzikos mokykloje. Egzaminas. Aš grojau akordeonu. Aš einu į sceną, jau lipu laiptukais ten, žinai, iš tos vietos, kur nieks nemato, ir aš neatsimenu, nuo kurios natos pradėti. Aš neatsimenu, nuo kurios natos pradėti reikia. Tas pats buvo mokykloje, kažkokio maironiečių šventė, mūsų visa klasė išeina, ir aš gal trečias, kiekvienas po posmą sako, pilna salė, iš viso rajono suvažiavę, mokiniai, mokytojai. Aš einu ir aš neatsimenu pirmo žodžio. Galvo, ką? O bet kadangi, žinai, tu tūkstantį kartų kartojas esi tiek akordeonu, tiek matyti tą eilėraštį. Ir tada jau, kai atėjo eilė, tu išgirdai paskutinį, kas pasakė eilėraštį žodį ir tada, ai, staiga įsijungia maniškis, tas pats irgi rankos pačios užlipo ant tų klavišų, kur reikia, ir aš sugrojau ten ir neblogai visai išsilaikiau. Tai tokios tos baimės. Sunku patikėti, kad jauti kažkokią scenos baimę. Aš apie eilėraštį irgi prisimenu, mokyklų irgi labai bijodo, reikėjo sakyti eilėraštį irgi tūkstantį kartų kartotą. Aktų salį, jau sakai lėraštį ir galvojai, ką tik nesuklyščiau. Ir užstrigau paskutiniam posmetį, turėjau lapelį, tokią pauzę,
Nutylu ir dar nukštrygo, ten kažkas kišenė ir aš traukiu, tai išsitraukiu tą popierių ir paskaitau. Ir tu atrodo, skradžiu žemę gali... Tai kai pirmas komentavimas buvo, tai tiek Pampers, Alitui atsimenu. Pasikviečiau Jovaišą, Gudrai Lapiną, kad drąsiau būtų. Tai ten buvo dar penktas kanalas ir konkursas buvo. Nuvažiavau visas, drebu. Televizijos direktorius sako, eik į bufetą, nealkoholinės, starkos ir kur. Vėl paskambino balsas, ne, eik dar, sako. Bet paskui greit išnyko, apsipratai dabar, komentuoja, atrodo, kad va, sėdim prie stand, niekas nefilmuoja. Kaip. Bet tu, žinau, kad tu turi jausti minimalų stresą, kad nu, maksimalią koncentraciją pasiektų. Nu, tau turi rūpėt gerai pavaryt. Žinai, jeigu tu kiekvieną kartą eini ir nebesijaudini, tai reiškia, tau nerūpi, kaip tau seksis. Nu, kaip Valinskas sakė, kad sako, jeigu tu prieš lipdamas į sceną nebejauti jokios įtampos ar minimalaus jaudulio, tai jis jau viskas reiškia, baig karjerą. Taip. Nes tau reiškia, neberūpi, kaip tu pasirodysi. Tu kiekvieną kartą nori, kad, nu, ko fainiau būtų, nori gerai sukomentuoti. Sublizgėt. Nu, o jeigu tau kiekvieną kartą jau einant, trumpai sakant, pohui, tai jau tada reikia... Ne, man... Reikia įti... Nu, jo, aš... Ne, man, ne, man ir dabar nori, nu, kokį... Tai kol rūpi... Ar tai gerą bairinumės, ar gerą išvalgą, kažkokią analizę padaryt, nu, nėra taip, kad... Nes nėra jaudulio, kai neberūpi. Plius tas jaudulys ir stresiukas, jis kai kurios vartus uždaro, kai kurios atidaro. Pavyzdžiui, aš šiaip mėgstu gyvenime pasikeikt, bet radijoje gyvenime nesu ištaręs jokio nereikalingo žodžio. Tai iš tiesų, aš irgi ne. Nors kai kuriem komentatoriam. Bet norėčiau. Nėra. Dar dėl taisyklingos kalbos, dėl kirčiavimo. Aš, pavyzdžiui, grįžtų į Panevėžį, kad būtų termiškai podkaste reikėtų. Kalbu netaisyklingai, nu, kaip prie butelio. Kaip namie. Bet jeigu ten, kur reikia... Kaip namie. Kaip namie. Bet jeigu ten, žinau, kur reikia labai taisyklingai kalbėti, galiu tą daryti, nes baigiau lietuvių kalbos literatūros studijas VU. Ir mokykloje buvo sustiprinta lietuvių kalba. Tai aš... Mano žmona dirba lietuvių kalbos mokytė ir manęs dažnai klausinėja, kur čia papildinys ar... Papildai visą, ne? Kas papildinys yra? Dvacokas. Papildinys į sąskaitą. Važiuojam toliau. Bendravimo su dešimtke baime. Dešimtke yra idealiai atrodanti moteris. Yra kompleksų pas kažką? Išoriškai idealiai? Ar harmonija vidinė? Išoriškai tu pamatėjai viskas. Kinkos sulinko ir baisu prieit? Gali užkalbinti tokią? Aš pat baisu. Anksčiau ne, dabar laisvai. Dabar kai žvaigždėsiu. Super žvaigždė, nežininė. Aišku, kad yra. Nu, tai bet čia vėl, aš sakau, visada va, yra baimė ir kas joje slypi. Tai mes bijom gauti, ne. Taip. Mes nebijom jos ten kažko grožį, mes bijom, kad skis pistuš. Labas gražu, dyktuš. Mes bijom gauti, ne. Ne, o iš čia. Bet žinau, kad jeigu tu neužkalbinėsi, kad žinai, o gražu, ne, gal kažką, nu tai aišku, kad tu gausi. Bet jeigu tu kažką normaliai prieisi, ne kaip prie seksualinio objekto, o kaip prie žmogaus, nu tai greičiausiai negausi to dingišio, kažką malonaus užklausi. Bet nu, sunku sugalvoti, ką sakyti. Labai sunku supranisėti. Ką jį sakyti? Aš tai šitoj srity labiau kompleksuotas, negu eilėraštį sakyti. Dar labiau? Ja, aš... Tai žiūrėk, Vaidas, kai sakė eilėraštį, lapelį sutraukė. Prie dešimtkės irgi traukė lapelį. Ką pasakyti sąrašymas? Tik aplaimas turi sąrašą. Ne, dabar jau. Dabar tai ne. Tu sakai, bijai tos reakcijos. Bijai ne, gal. Nu, tai kažkokia... Ne, bet tada aš nu, jos toks lygis. Aišku, tu kaip prieisi, kažką banaliai pasakysi. Sada nori kažką originaliau pasakyti. Na, jeigu pasakysi kažką, kaip tu mėgsti, kad vyras turi pataikyti skylę kažką, jeigu su tokiu, tai greičiausiai. Ne, tai klausim. Ar Dora katalikė ir moka poterius, žinai, visą kitą. Kažką per religiją. Nu, žino, kada Žalgirio mūšis. Svarbu, dvasinga būtų, žinai. Bet eitum ne dėl dvasingumo prie jos. Aš tai irgi, jo, šitą vietą aš esu pradinukas.
Nu, paauglys, nuo paauglys su Jurgaityte dirbai, kiek metų. Tai viskas ok, kai tu per prievartą su jie susipažįsti, ne jai norint, o suveda darbas, tai viskas ok. Pasitreniruot galėjai. Viskas ok, žinai, bet vėl, tai ant jos nepasitreniruosi. Nes prieisi prie kitos, kolegė. Kaip ir sakai, nei tu jai rūpi, nei tu jai patinki, nei jinai nori, kad tu jį kalbintum. Nu, žinai, reikia suprasti, kad va, tos dešimkės visą gyvenimą girdi, kad yra graži. Jeigu rašo, jei ten kas nors sutinka, o ten gražuolė, nu jinai visą gyvenimą girdi, kad jinai graži. Ir jeigu tu prieisi ir pagirsi, kad jinai graži, nu tai... Ta patį pasakyti. Nu, tai, jo. Bet va kažkokia, va, nežinau, man atrodo, geriausias būdas prie moters prieiti yra prajuokinti. Nu, niekas geriau neveikia gyvenime, jeigu mergai esi juokingas, o jau visą kitą toliau. Tai jeigu tu sugebi prajuokinti, jau turi šansą. Nugriūti į balą. Prieš akis. Ne, originaliam būti klausyti, prieis ne vardą, o pavardės. Nu va, ne kada vardė. Sveiki, Zenkovas. Čia ponė. O, geras pikablavimas šiaip, kokia to pavardė. Arba, žinai, visi prašo Instagram, duok savo mailą. Namų adresą iškart. Arba jo, iškart. Koks tavo namų adresą. Koks tavo asmens kodas? Nu va, ir va, su tokiu daug daugiau šansų, negu prieiti, sakyti, labas, norėjau jūs pagirti, jūs labai graži. A ne? Banalu. A ne? Banalu. Nu jo, jaučiu. Gali būti, kad jo, aš turiu 5 štukų sekėjų, dėl ko mane seka, tai gali būti, kad aš gražiu. Tai va. Tai tiek, žodžiu. Tai aha. Gal tam kartui tada žodžiu. Dar kartelį visus pristatau, kas buvo šį vakarą prie šio stalo. Vaidas Čeponis. Darius Labanauskas. Harry Zenkovas. Ir Gedas Saročka. Ačiū, iki kito karto. Taip.